Sveikas gyvas, Mykolai. Sveikas gyvas, Arijau. Kaip naujienė, kaip... Kaip šeima, kokie pažadai. Kažkaip, žinok, aš pagalvojau, mes paskutinį ten kartą, kai trysia kalbėjom, labai kalbėjom daug apie tokių lyg ir vos ne šviečiamųjų dalykų, lyg ir vos ne tokių giluminių dalykų apie tą pačią komunikaciją. Kai vyrai tampa nuobodus, jie pradeda užsiimti filosofiją. Jo, ir, bet iš tikrųjų, gal valkiotis po tą visokią ten, rudos spalvos substanciją, tą politinės komunikacijos truputėlį ir atsibosta kartais. Darbas toks reikia kartais. Jo, reikia kartais, bet norėtųsi pabandyti pasišnekėti truputėlį apie tai, kas iš vis, kaip atrodo iš viso informacinė erdvė, kaip jinai susiformuoja, nes ir žmonės vat, komentaruose sako, kad na, įdomu pasižiūrėti, kaip šitie dalykai veikia, kaip socialinė erdvė veikia, kaip tos darbotvarkės susidėlioja, kaip tos žinutės, kiek jos gyvena, kaip negyvena, galų galia, apie ką mes galvojam kiekvieną dieną ir kas mums tai sudeda į galvą. Žinai? Ir tarkim, nežinau, kaip pats matai dabartinis, mes kai mokėmės, ėjom į komunikaciją, visai kitoks laukas tas buvo, visai kitaip dėliojosi žinutės. Aš atsimenu, tais laikais, kai aš pradėjau dirbti žurnale Veidas, kuriam tuo metu redaktoriavo Aurelijus Katkevičius, tai buvo mano pirmas darbas ir labai, man buvo 19 metų ir aš labai jaudinus ir rašiau apie kultūrą, man iš karto Aurelijus liepė parašyti 10 puslapių, kurios aš sunkiai rašydavau ir vis vėluodavau ir būdavo nelabai drausmingas vaikas, kur kas mažiau drausmingas negu Rūta Janutinė, kuri buvo tyriamoji žurnalistė tame pačiame leidinyje. Tai tais laikais Aurelijus Katkevičius mūsų žurnalo misiją taip matė. Atsimenu, aš nežinau, jis pats prisimena tai, bet jis sakė, vat, informacinis laukas, jisai pirmadienį, antradienį įvyksta įvykis, tada jį parodo, aprašo į spaudą, tada jį parodo televizijos žinios, tada ketvirtadienį, penktadienį seka politinė reakcija ir tada jau, kaip čia pasakyti, ant penktadienio išeina žurnalas Veidas, kuris tarsi turi suteikti apibendrinimo to pasaulio. Na čia tas požiūris buvo nusižiūrėtas nuo tokių žurnalų kaip Economist, kurie vat irgi išeina savaitės špygelis, kurie išeina savaitės pabaigoje, bent jau tuo metu tikrai išeidavo, ir savaitės pabaigoje tarsi uždeda tokius taškus ant i, taip sakant, sudėlioja visą sudėlioja savaitės mąstymą ir pateikia tokį apibendrintą pasaulio vaizdą. Tai čia turbūt įdomesnė dalis yra ne ką darė Veidas, bet įdomesnė dalis yra kaip apskritai ciklas vykdavo, nes tuo metu skandalai prasidėdavo pirmadienį, ypatingai kai Lietuvos rytas pradėjo išeiti pirmadieniais ir antradienį ir visa tai trukdavo visą savaitę. Ir aišku, mes nuo to laiko esam labai toli nutolę. Ir, na, vat, kalbantys su žmonėm ir galų galia ir komentarus skaitant, realiai labai dažnai nuskamba žinutė, žinai, kad kuo dabar pasitikėt? Vat, kurioje, kai tu į žinutės vat, tą vat, visą gyvavimo laiką kažkuriame tai taške įėjai, anksčiau būdavo taip, vat, pirmadienį, savaitgalį, ten juokdavomės, jo, ten penktadienį apie pusę trijų, jeigu reikia antį paleidžia kažkas tai, na, kad ten savaitgalio pragyventų. Bet nu, dabar dar tas laikas tinkamas. Taip, bet faktiškai dabar, jeigu tu, tavo kolega iššoko į žinutę, sakykime, pirmadienį 10 ryte, o tu pirmadienį 12, tai jūs visiškai galit nesusitikti arba visiškai skirtingose vietose būt. Aš prieš kokius porą metų esu rašęs tokį kaip ir tokį pastebėjimus, kaip veikia, man buvo pačiam labai įdomu žiūrėti, kaip veikia socialinių tinklų ta visa erdvė. Anksčiau ta visa erdvė vertinimo įvykio, na tarkim, pirmadienį laikraštis paskelbė, kad Vilniaus miesto mero, koks nors vicemeras, tarkim, apsivogė, ne? Arba apsivogė, arba įtarimas blogais ryšiais. Paskelbė, koks nors Lietuvos rytas, antradienį apie tai parašė Lietuvos žinios, Respublika ir visi kiti, duodami savus komentarus to įvykio, kurie, tarkim, neparašė tokiu būdu parododami. Taip pat antradienį, trečiadienį paprastai vyksta kokia televizijos laida, viena iš dviejų politinių laidų, kurios vykdavo tuo metu. Ir tas procesas yra po truputėlį aptarinėjamas, trečiadienį Lietuvos rytas atskleidžia dar daugiau kokių nors faktų, ketvirtadienį išeina Veidas pranešdamas, kaip kam sekėsi, na ir tada šeštadienį Lietuvos rytas uždeda galingą krešendo, ar ne tokį vat, visam tam dalyku. Kitaip tariant, tą politinį lauką formavo redaktoriai arba žurnalistai, dirbantys labai takingose, svarbiose žiniasklaidos priemonėse. Netgi televizija tais laikais turėdavo šiek tiek, neturėjo tiek resursų, tiek galimybių aptarti, nebuvo tiek politinių laidų, nebuvo tyriamųjų laidų, nebuvo tiek žinių laidų galų galia, buvom turėjom panoramą ir apskritai tai va trižinės atsirado kaip būdas išsaugoti auditoriją po muilo operos serialų.
Dabartinėje situacijoje, iš esmės, tas įvykių procesas yra žymiai neutralesnis, kadangi žmonės, bet to pat metu jis yra žymiai labiau nuspėjamas. Tarkim, anksčiau, pavyzdžiui, nuspėti, kaip sureaguos Lietuvos rytas arba Respublikai kokią nors mero vagystę, buvo galima tik tai labai gerai vertinus, na, išpažįstant, ką jie galvojate, žurnalistai, kokia ten yra situacija, kokios yra politinės simpatijos, antipatijos. Dabar, jeigu toks atsitiko dalykas, tai socialiniuose tinkluose pradžioje bus breaking, ar ne, ar girdėjote, taip įvyko, tada bus pasipils visai lepokštų, tada turbūt antra banga bus, tai čia pirma banga, nustebimas, antra banga vis laiką bus smerkimas, atsiras žmonių, kurie smerkia ir pasakys, aš nebenoriu gyventi tokioje Lietuvoje, kažkas pasakys, man nusibodo, visa kita. Ir turbūt kokį antradienį, antradienio dieną, jeigu tai vyko pirmadienį, mes jau turėsime žmonės, kurie pradės sakyti, palaukit, ko jūs teisėte dar nenutės, tai čia visiškai neteisingai, čia visiškai yra, nes tada atsiranda natūraliai įėjus, kai visi kalba vienaip, tu jeigu nori kažką parašyti, tu nori parašyti visiškai kitaip, ar ne, jau atsibosta ta pati situacija. Na ir tada galų gale, dienos pabaigoje, antradienio, trečiadienio pabaigoje, koks nors Tapinas arba koks nors kitas visuomenės, kartais tai būna labai vairų žmonės, gali būti žurnalistas, gali būti koks nors politikas, sudės taškus ant į, kaip tą situaciją vertinti ir jisai pabaigs tą dalyką. Iš esmės mes turim ciklą, kuris įvyko per 2 dienas, trečią dieną parašomos yra išvados, ketvirtą dieną jau nieko nebedomino, naujienų ciklas yra pasibaigęs. Ta prasme, naujienų ciklas, jeigu jisai papuola į socialinių tinklų aptarinėjimo naujienų sąrašą, jisai yra vat, pasibaigė per tokį trumpą laiką. Kaip tau atrodo? Čia vienas dalykas, antras dalykas, viena labai įdomi dedamoji šitoje vietoje buvo, čia atsimenė visai, nes jinai buvo su nealkoholiniu alum ir Šimonyte visas tas reikalas. Ir taip susiklostė, aš atsidarau savo Facebooką, pas mane srautas eina pasipiktinusių ir taip toliau. Ir vienas mano pažįstamas, kuris yra labai panašią struktūrą susidėlioja savo, sakykime, žmonių Facebook'e, jis man rašo, pas mane nei vieno tokio nėra. Jeigu mes nebūtumėm net susirašę, tarkime, tai gautųsi, kad ta žinutė, kuri atrodo, kad visas Facebook'as šneka, na, kaip būdavo anksčiau, Lietuvos rytas parašo 100 000 tiražas. Na. Dabar atrodo, nors tau atrodo, kad visas Facebook'as šneka, kad visi čia jau dabar dėl to miršta, visai šalia esantis žmogus, netgi su kuriuo tu kasdieną bendrauji ir taip toliau, net jo net neužkabina. Ar jau aš labai nustebau, kai tu parašai, kad visas Facebook'as šneka, nes pas mane niekas nešnekėjo skyrius tave. Tai čia yra tas algoritmų žaidimas, kad tas burbulas, kuriame mes gyvenam ir jis priklauso nuo visos eilės faktorių ir tas burbulas gali su mumis išdarinėti labai keistus dalykus. Ir apie tai yra daug kalbėta tiek fake news situacijoje, tiek kitoje situacijoje, kad tu, kaip čia pasakyti, kad tavo tas naujienų srautas yra visiškai išdaręs ir dėl to socialiniai tinklai, man taip atrodo, kad tas žaidimas po truputėlį visus pradeda šiek tiek varginti. Aš nesu nekaltas, aš esu tam žaidime ne kartą dalyvavęs, aš esu ir tas, kuris breikina naujieną buvęs, ir tas, kuris piktinasi buvęs, ir tas, kuris teisina buvęs, ir tas, kuris bando uždėti visus ten tuos, kaip čia pasakyti, taškus ant įžinai. Ir tai daryti yra labai sunkus ir pavasnus darbas, aš labai gerbiu Andrių, pavyzdžiui, kuris labai daug dirba, testuojasi, jis stebi naujienas, jis žiūri, kurias naujienas pasakyti, jis paskui parodo jas laidoje, jis uždeda taškus ant į, kaip tai daro ir kai kurie kiti žurnalistai. Bet tai yra labai labai sunkus darbas ir tam sunkiam darbės reikalauja labai daug analizės. Tu turi suprasti, kokie iš tikrųjų yra žmonių nuomonė ir tu tą turi suprasti ne tik į savo Facebook'o proskrolinimo feedą, bet turi tą pažiūrėti nuomonės lyderius, autoritetus, ten žmonės, kuriais tu pasitikrini ir panašiai. Kitaip tariant, tai darosi tam tikras tyrimų darbas ir čia yra problema su žiniasklaida. Žiniasklaida, tarkim taip, nors pastaruoju metu, aš norėčiau pasakyti, tiek Delfis, tiek 15 minučių, jeigu imsime apie portalus, tiek LRT, LT portalas, tiek tas pas Lietuvos rytas, kur kas daugiau deda pastangų įtakoti socialinių tinklų tą visą, kaip čia pasakyti, centrinį... Telefoną pamečiu. Centrinį meskvalniopta, ta Apple, vis tiek niekas tebeperka. Tai įtakoti tą socialinių tinklų visą tą dalį, bet man atrodo, kad vis dėlto socialiniai tinklai diktuoja temas portalos, bet net viršiai dažniau. Taip, tai va čia va, tai yra įdomus dalykas ir tarkim stebint va, tuos visas isterijas, kurios kyla, na, kažkokios tai ir taip toliau. Vienas dalykas, akivaizdu, kad žiniasklaida kartais yra antras, jau trečias kanalas, netgi jau prie jau mes bangą turime socialinėje medijoje. Vienas dalykas, antras dalykas... Taip, mes žiniasklaida yra kaip tas veidas, ar taip, ne, kuris uždeda jau, kas įvyko, jau aprašo, aprašo po įvykio. Bet dar vienas dalykas, aš visą laiką galvoju, nagrinėdamas o tą viešą erdvę, mes tai ten gyvenam, mes ten čiupinėjam, mes bandom suprasti ir tai suklystam. Ir tai kartais tau atrodo, kad čia didžiulis reikalas, nevelnio didžiulis reikalas ir atvirkščiai. Bet jeigu mes paimsim paprastą žmogų, na,
kuris tiesiog kažkiek tai domisi politika, kažkiek tai domisi aktualijom. Faktiškai juo manipuliuot, esant tam tikrai, na, tarkim, interesui kažkokia, tai darosi vis lengviau. Bet matai, kas Arijau, aš pasakyčiau, čia matai, tas yra problema. Mes ir tu esam tam tikrą pasiną manipuliatoriai, ir neprofesionalūs manipuliatoriai, ir mes už tai gaunam didelius pinigus, kad mes manipuliuojam tą visą visuomenės nuomonę, ir aš galiu pasakyti, kaip manipuliatorius manipuliatoriai. Aš nežinau, ar lengviau yra manipuliuoti. Dėl ko yra lengviau? Dėl to, kad aš nebegaliu suprasti. Iki anksčiau tu parašydavai, žinodavai, kad išėjęs straipsnis Lietuvos ryte, tu gali iš karto įvertinti. Auditorija, dydis, kiek žmonių nusipirko, kas paskaitė, kaip žmonės įpratė tai reaguoti ir panašiai. Dabar tu gali žinoti, kaip aš galiu nuspėti, kaip reaguos Liudvikas Andriulis, Andrius Tapinas, Audrius Bačiulis, Arijus Katauskas, ten, nežinau, Rytas Staselis, Rita Miliūtė ar dar kažkas. Tai man yra žymiai sunkiau nuspėti, kaip reaguos žmonės, nes aš neįsivaizduoju, kas tai matys. Ir tu visiškai neturi jokių apčiopiamų interesų pasižiūrėti, kaip tas matys. Ir dėl to kartais iš to kyla noras kai kuriems, ir tai visai yra reali nuomonė, nuvertinti Facebook'o reikšmę, kad kas ten vyksta, burbuliuoja, niekam neįdomu. Iš kitos pusės tu supranti, kad tam tikrais momentais tai priešingai yra tu tą tokį skeptišką požiūrį žiūrėdamas, kad čia paburbuliavo, kaip tik nuvertinti. Aš tai vertinu dažniausiai kaip tam tikrą srautą pozityvaus arba negatyvaus, arba tam tikrą srautą negatyvaus pozityvaus, kuris turbūt turi savo, vat, jeigu kalbant apie žmonių nuomonį, pasikeitimus ypatingai politikoje, ar ne, ar ta neigiama žinia Facebook'e, jinai turi neigiamas ir neigiamas įtakos, aš tą srautą vertinu kaip tam tikrą, vis dėlto, kaip čia pasakyti, tokį daiktą, kuris turi savo lūžio momentą. Ta prasme, iki tam tikros momento tai nelabai veikia, iki tam tikro momento tai stipriau paveikia. Ir pavyzdžiui, vat, nu, geras pavyzdys, tarkim, yra tas pas Gabrielius Landsbergis. Nu, čia buvo toks laikas, kai jam labai nesisekė socialiniai erdvėje, paskui jam labai sekėsi socialiniai erdvėje, paskui jam vėl labai nesisekė socialiniai erdvėje, kai visi sakė, kad toks silpnas, Karbauskis geresnis ir apskritai čia patylėk, žinai. Paskui jam vėl tarsi sekasi geriau socialiniai erdvėje, jis taip dabar rašo biškį mažiau, stipresnius tekstus, matosi geriau galvotos ir panašiai. Bet jeigu tu pasiimsi, pavyzdžiui, reitingus ar ne, kurie vis tiek yra tam tikras subjektyvus dalykas, nu, jo ties reitingas, partijos kaip kilo, taip kilo, asmeninis populiarumas, jo tas neigiamumas nemažėja, bet jis yra kaip konservatoriams pakankamai kaip aukštas, lyginant su Andriumi Kubiliumi, yra santykinai pakankamai aukštas. Ir akivaizdu, kad vis tiek, jeigu net primesime, kad tas visas burbuliavimas vyksta tarp jo rinkėjų, tai akivaizdu, kad tai kol kas nedaro visiškai jokios įtakos. Va čia va ir yra įdomus turbūt daiktas. Va, ir aš turėjau progą kalbėti su Liutauru Levičium, kaip tik, kai mes nagrinėjom, kaip pasikeitė politikų retorika ir kaip jinai keičiasi, kaip trumpėja sakiniai, griežtėja žodžiai, gilių diskusijų faktiškai nebėra ir taip toliau ir taip toliau. Jis man tiesiai paminėjo, kad netgi yra įrašas kažkur tai, kad iš tikrųjų jų strategija yra dabar kiek įmanoma paprastinti, kiek įmanoma labiau užaštrinti, kiek įmanoma labiau šitą, kad visi suprastų, apie ką eina kalba. Seniau būdavo sakoma labai aiškiai, kad tu nekalbi su tais, kurie yra prieš tave, na? Tu kalbi su tais, kurie yra su tavim, arba tie, kurie neapsisprendė, na? Nes nu, bandyti perkalbėti ten oponentą, nu, beviltiška, neapsimoka. Dabar tie burbulai, ne? Aš bandau suprasti tuos burbulus dabar tiesiog socialiniai erdvėje, ir nes jie persiduoda ne vien tik tai socialiniai erdvėje, nes tu juos gali gauti ir gyvai esančius, tik tai kitaip gyvuojančius. Dabar pačiam politikui. Politikas anksčiau būdavo žinojo, ne? Lietuvos Rytas parašė, maždaug aišku, kas reaguos kaip, kuris politinis laukas pasakys, kad o, žiūrėkit, čia skandalas, kuris politinis laukas pasakys, ne, čia žiūrėk, mus puola. Na, nu, čia mes matėm tą išsidėstymą. Dabar socialinė erdvė ir politikų reakcija. Ar galima dabar numatyti tam pačiam politikui, va, kaip tu pats manai, jeigu tektų patarinėti, ne, politikui, ar įmanoma dabar numatyti, kurioje vietoj tau jau reaguot, o kurioje nereaguot? Aš nežinau, aš su politikais galiu numatyti. Manau, kad įmanoma numatyti. Aš manau, kad versle mes turime labai daug tos patirties, kai mes suprantam, kada reikia reaguoti ir kada nereikia reaguoti. Faktas yra toksai, kad pirmiausia reikia žiūrėti, kokioje bangos pusėje tai yra. Nes yra tam tikra bangos pusė, kurie, pavyzdžiui, visi pradeda reikalauti atsakymų. Taip. Ten, nežinau, Landsbergį ar ten Karbauskį pakomentuok, ten pasakyk kažką tai ir panašiai. Visi pradeda spausti, ten rašyti, taginti ir dar kažkokius dalykus daryti. Vėliau tas noras išsikvėpė ir ikingiausia, kad po poros savaičių niekas net labai prisimena, kad toks noras apskritai taip, buvo. Buvo gal kas nors turintis gerą atmintį, kaip Rimvydas Valatka įterpsi savo savaitinių komentarų, bet buvo toksai faktas. Bet
Bet dažniau taip nebuvo. Ir turbūt čia klausimas yra vis dėlto, kaip čia pasakyti, vis dėlto atsakymas yra toksai, kad aš manau, kad visi mes, ir tu, ir aš, ir politikai rašo Facebook'e šiek tiek per daug ir komunikuoja šiek tiek per daug. Dėl to, kad vis dėlto komunikacija yra retas ir svarbus aktas ir yra sudėtingas aktas, jam reikia pasirengti. Žmonės kartais užknisa ne tai, kad tu pasakėjai, bet laikinti nuolatos labai nuobodu. Nu, kai tu 25 kartus palaikini kažką ir sakai, wow, kaip fainai pasakėjai, 26 kartą nori pasiklikus į kanasi, anas buvo geresnis. Arba, žinai, čia galbūt tu ne visai teisingai pastebėjai, žmonės patys nori savo asmenybės atskleisti, jie netgi politikų ištikimi palaikytojai nori pirmiausia save reikšti, ar ne? Facebook'as yra, kaip čia, transliuok broadcast yourself, kaip sako YouTube'as. Ir dėl tos priežasties aš manyčiau, kad vienas man susidaręs įspūdis yra tai, kad nuomonės lyderiai, jie duoda per daug turinio, kurio paskui, skleidžia per daug turinio, kurio paskui sunkiai kontroliuoja. Aišku, kartais reikia pasimušti, kai tema yra tikrai svarbi ir tu turi muštis iki galo, bet kalbėti apie mažesnius dalykus ir reakcijas turbūt reikėtų mažiau. Kalbant apie truputėlį, aš dar norėjau sureaguoti, ką prieš tai sakė apie Karbauskio taktiką. Čia yra ne tik Lietuvos problema. Yra, šiuo metu mes matome, kaip formuojasi naujasis elitas. Naujasis žiniasklaidinis elitas ir aš manau, kad tas procesas dar nėra pasibaigęs. Anksčiau informacinis elitas, kas sukalbėjęs ir mūsų laidoje, buvo paprastas. Buvo ketvirtoji valdžia, kurio prileisdavo prie transliavimo priemonių, praėjus mokyklą, dar kažką. Ir to elito darbas, to informacinio elito darbas, geras jis ir blogas, netgi Tarybų sąjungoje buvo padėti filtruoti žinias. Ar ne? Jisai galėjo daryti ir pirmą reakciją, kurią gaudavo politikas, jis matydavo, kaip žurnalistai sureaguoja ir tada jau žurnalistai maždaug įvertindavo, kaip bus tai ištransliuota visuomenė ir turėjo būti kažkoks ypatingas įvykis sąmokslo teorija, kad ne tai, ką parašė Lietuvos rytas arba ne tai, ką parodė TV3, žmonės pamatytų. Taip kaip rodo, taip maždaug viskas yra ir matoma. Dabartinėje situacijoje tas informacinis elitas susideda iš mikso tarp žurnalistų, kažkokių influencerių, kažkokių nuomonės lyderių, kažkokių tai radio, YouTube, blogų, laidų, vedėjų, dar kažko, tai kai kurie jų turi mažą auditoriją, kur yra tik influenceriai, bet paveikia tų influencerių nuomonės. Kitaip tariant, mes susidurėm su nebe su vienu tokiu įtakos ratu, mes susidurėm su keliais įtakos ratais. Dar daugiau visą tai tą įtakos ratą taip pat įtakoja ir tiesioginė žmonių reakcija, kurią žmonės gali žymiai labiau pastebėti. Jeigu visi labai piktinasi, tai akivaizdu, kad ir tas influenceris visai kitaip ir tu kitaip rašysi, ir aš kitaip rašysiu, komentuodamas vieną arba kitą įvykį. Tai štai va, tas to elito pasikeitimas, jisai turbūt leidžia politikams, ką mes matom ne tik Lietuvoje, būti kur kas nuožmesniems ir kur kas betodariškesniems negu anksčiau buvo. Kadangi net ir teoriškai atsakyti kiekvieno žmogaus reikalavimus arba norus yra nebeimanoma. Tu negali įtikti ir Audriui Bačiuliui, ir nežinau, Šarūnui Černiauskui ir Pauliui Gritėnui ir Liudvikui Andriuliui vienu metu. Tu negali visiems įtikti. Ir visi jie gali turėti teisingų pasakymą, kurie gali teoriškai skambėti labai teisingai, bet jie gali turėti visiškai kitas idėjas, kaip tas atsakymas, kuris nors turi atrodyti. Ir dėl to kai kurie politikai, čia aš kalbu pirmiausia apie valstiečius, jie pasirenka nuostatas, nekalbėti su to elitu, kuriems jiems nepatinka iš viso, ignoruoti jį apskritai, sakydamas, kad mūsų gale jį vis tiek jį padarys. Aš asmeniškai galvoju, kad valstiečiai daro klaidą, taip suskaldydami elitą 100% ir taip jį nereaguodami. Taip tai veikia porą metų, kol visi nesuprato, su ko turi galvoje. Ir pavyzdžiui, aš priminsiu, kad prieš kokius 2 metus labai tipiška kritika konservatoriams buvo, kad jūs nemokate kalbėti, čia va, Karbauskis kietesnis, Skvernelis yra vyriškesnis, jie yra stipresni ir panašiai. Bet nu, tu gali šaipytis iš tų reitingų, bet vis dėlto reitingai yra tam tikras tendencijos atspindys ir tie reitingai labai aiškiai rodo, kad tokia taktika kažkuriuo momentu jinai tiesiog, kaip čia pasakyti, na, Lietuvoje tai paprastai būna, ateina partija, pavaldo, tai įsivėlė skandalus ir tada kažkuriuo metu tie skandalai per vieną, per du sekius įvyksta tas pikinis, užsipildo žmonių nuostą, sako, ne, jie netokie faini, kaip atrodė, juokas ima, kažkuris dalykas nepatinka ir tas reitingas pradeda kristi ir tas pasitikėjimas pradeda kristi. Tai man atrodo, kad viena vertus pataikauti tą elitu yra labai pavojinga, dėl to, kad tu tada gali tapti politikas be veido ir tada iš tavęs visi šaipysis. Nepataikauti tą elitu, ir tarkim, Remigijus Šimašius yra geras pavyzdys, kuris stengiasi įtikti kaip ir visiems. Taip. Ir dabar, žinai, vieni šaiposi, kad jo užuominoje apie Gdansko merui yra kalbama apie maldą. Kiti šaiposi, kad jisai čia kažkokį liberalą supranti merą. Nu, ta prasme, tu turi 100 žmonių ir tada toj vietoj tas kažkoks stubras jis yra vis dėlto reikalingas.
Iš kitos pusės, ignoruoti visiškai tą vat, elito arba žiniasklaidos, plačiaja prasme, to informacinio elito skleidžiamą informaciją darosi vis sudėtingiau. Ir, pavyzdžiui, valstiečiai, kurie dabar sugebėjo susipykti, nu, iš esmės, nu, su visais, su humoristais, su, nu, gal, vat, Egidijus Dragūnas dar liko, žinai, ir dar keli influenceriai, bet tai turbūt nėra tie influenceriai, kurių žmonės klauso patarimą apie politiką, jų klauso patarimą apie, nežinau, apie mašinas, pavyzdžiui, arba miltus ar dar kažką. Tai toj vietoj mes turim dabar situaciją, kad tas susipykimas, tas eksperimentas susipykti su visais. Na, pavyzdžiui, daug kas sako Donaldo Trumpo pavyzdį, bet aš Ameriką, kadangi, kaip žinai, aš vis dar gyvenu tenais galvoje, tai, žinai, Amerikoje vis dėlto reikia nepamiršti, kad didžiausias televizijos kanalas, populiariausias televizijos kanalas Fox News, dabar kesinasi aplenkti, kuris transliuoja žinias, jis yra tiesiog turinio gamykla iš dešiniosios pusės. Ir Trumpas labai atsižvelgia, ką jisai kalba, bet to yra, ten yra toks fenomenas kaip dešinės radijas, ar ne, kurio klauso labai daug visi ir kurio įtaka yra didžiulė ir ta radio regioninė stotis indikuoja garsiausius vardus, tai yra transliuoja garsiausių vardų pasakymus. Įsivaizduok dabar, kaip faina, jeigu mus transliuotų, pavyzdžiui, koksai, nežinau, Alytaus radijas, jeigu girdite, mes mielai atiduotumėm įrašą. Nu, nežinau, Laisvės TV atiduotų. Tai tu tada pasieki didžiulį auditoriją ir ta auditorija pasieki didžiulį dalį. Ir Trumpas, ir tarkim, tie respublikonai, kurie yra Trumpo remėjai, turi labai aiškius susižinojimo kanalus. Tuo tarpu valstiečiai, nepaisant visų pasakojimų apie laikraščių leidybas, nežinau, ten televizijos stotis ar dar kažką, tai kokių čia sąmokslo teorijų bebūtų, jie tos erdvės savo auditorijos, savo rinkėjų gaunamų žinių neturi būdo kaip kontroliuoti, nes tiek 15 minučių, tiek Delfiai, mažiau ar labiau jiems yra pasiekimė, jie pasiekė visus ir jie vis tiek transliuoja tą centrinį burbulą. Nes čia keletą dalykų labai įdomių tu paminėjai. Vienas dalykas taip, mes iš tikrųjų devalvavom pačios žinutės svarbą. Na, tarkime, dėl greičio, dėl kiekio informacijos, kiek patys pateikiam, ir čia atskira kalba yra ten netgi žiūrinti vat, tiem patiem paprastiem žmonėm, ne, kurie su informaciniu lauku nėra susiję, kurie tiesiog iš informacinio lauko gauna žinias, nu, jam reikalingas gyvent. Realiai tie patys influenceriai per dažnai kalbėdami, jie kartais užgožia, ir mes vienas kito irgi ko gero užgožiam žinutes, ane? Nes kartais atrodo, paliktum tą žinutę ilgiau gyvent, jinai padarytų didesnį įtaką, galbūt netgi ir nauda būtų didesnė. Aš vis, mat, kai Aurelius atėjo į Facebooką ir eksperimentuoja su Facebooku, aš vis, žinai, vis taip tyliai po kiekvienu galvo, tuoj suprasi, kaip čia viskas vyksta, žinai. Nes paima, pavyzdžiui, per dieną parašo keturias postus Facebooko. Nu, visi žinom, kad negalima rašyti keturi postai. Ir pirmas postas 100 laikų, antras postas 50 laikų, trečias 20, o paskutinis tos ir labai įdomus ir fainas, jau žiūrėk, nes jau tik tai palaikino 5 draugai. Bet tai yra, nu gerai, ne 25 draugai, bet faktas yra tai, kad prasme, kad čia vat yra didelė, bet dažnai su tais Facebook algoritmais aš, matai, Facebookas nėra visai pritaikytas tam, ką mes darom su Lietuvoje. Facebookas yra pritaikytas šerinti fotografijas, rašyti laiškus mamai, ten fotografuotis prie prabėgus šitą, reiškia, sausio 13 bėgimą ir įvairiems panašiems dalykams. Jis nėra techniškai pritaikytas naujienų sklaidą, tai kaip mes jį naudojam. Twitteris yra kas kita, ir Twitteris turi nuostabiai išvystytą funkciją trending, ar ne, kur tu iš karto atsidaręs Twitterį matai, apie ką žmonės kalba. Ir tu tada gali join the discussion, gali įtako diskusiją ir panašiai. Ten yra ta naujienų lenta, pirmas puslapis ten yra suformuotas. Facebook'e pirmas puslapis yra labai asmeniškas. Ir tu tada matai tik tai, kas tau yra svarbu, ir tu negali įsivaizduoti, ar, vat kaip tu vat su to alkoholinio lum, negali įsivaizduoti, ar tai tikrai yra svarbu kitiems. Bet vat žiūrint, ne, aš vis vat bandau kalbėti su, žinai, su tai žmonėm, kurie, sakykime, ir mažiau tą socialinę erdvę naudoja, arba kaip tik. Man čia visai nesenai buvo toks įvykis, kai kalbuosiu su žmogum, kuris turi ir gerą išsilavinimą, bet iš regiono, dirbantis visai kitą darbą, socialinę erdvę jam yra, nu, karts nuo karto patikrinti, žinias įsijungti, pavyzdžiui, televizijoje ar dar ką nors, bet darbas net su tuo susijęs. Kaip jisai vertino tuos visus skandalingus, čia visus ten su vaikų teisėm ir taip toliau ir panašiai. Tu ten gauni, nu, akivaizdu, kad tą žmogų pasiekė kokia tik tai dešimtadalis visos viešoje erdvėje buvusios informacijos. Nebėra vieno kanalo, kuris tau užtikrindavo, nu, bent jau, tu pasitiki, pavyzdžiui, Lietuvos ryto, ne, ir taip. Suformuoja mąstymą, struktūrą galvoja. Tai faktiškai, jeigu anksčiau būdavo, kad žiniasklaida tokia dėliojanti darbotvarkė, apie ką tu galvosi, apie ką tu šnekėsi prie stalo, žinai, apie ką politikai kalbės ir taip toliau,
Dabar paprastas žmogus faktiškai jis net nelabai ir galėtų atsekti, kur susiformavo čia, jo. Čia, aš papildysiu truputėlį tave. Vakar skaičiau įdomų Kresencijos Toškaus, kuris man pastaraisiais metais straipsnį, kuris man pastaraisiais metais labiau asocijavosi su įvairiais Dariaus Kuolio judėjimais už mergaitę, negu su rimtais dalykais. Straipsnis yra labai įdomus, labai verta jį paskaityti. Jį paskelbė vienas iš portalų. Ir to straipsnio viena iš temų buvo, kad jisai kalba apie mitą, kad žmonės turi kažkokią bendrą nuomonę. Ir jo teigimu, žmonės, kai skelbia apklausas, jie pasiema atsitiktinių žmonių atsitiktinius požiūrius ir bando juos sugrupuoti vieną krūvą. Na, kitaip tariant, žmonės turi labai daug skirtingų požiūrių ir tai jūs bando sociologas pasakyti, tai jūs už, nežinau, už ką balsuosite per prezidento rinkimus ir kažkas sako 20 už tą, 10 už tą ir panašiai. Ir nors aš to požiūriu nesutinku, aš tikiu, kad yra tam tikras bendras centrinis naratyvas, kuris vis dar egzistuoja kažkoks tai, bet aš negaliu nesutikti su to faktu, kad taip tas bendras centrinis naratyvas, kurį anksčiau formuodavo didieji spaudos arba žiniasklaidos leidiniai ir kurį iki šiol dar kai kur formuoja arba radijas, arba koks nors ten, tarkime, nežinau, televizijos, kad žmonės daugiau prižiūri, tas centrinis naratyvas yra jis labai labai stipriai išblėsęs ir mes net sunku kartais atsekti tas naratyvinės konstrukcijas ir kartais, pavyzdžiui, kai kas nuo karto, jeigu dalyvauju kokiame tyrime, fokus grupas labai mėgstu pasidėti už stalo, pamatyti, kaip žmonės gyvai kalba apie tuos įvykius dėl to, kad tu kartais jauti, kad prieš 10 metų žmonės turėjo bendrą matymą, kaip viskas veikia, dabar to bendrą matymą yra daug mažiau. Va čia ir yra, ko gero, dar vienas labai įdomus dalykas, nes dar socialinėje erdvėje, kurie iš tikrųjų, nors atrodo, kad turėjo mus sujungti, na, iš tikrųjų išskaldė į mažus burbuliukus labai stipriai. Sujungė už tai tvirtai. Tai sujungė tvirtai, jo, bet kitas dalykas dar atsiradęs yra ir, aš visą laiką su žmonėms šnekėdamas skatinu juos įvertinti dar vieną daiktą, kaip ir pats minėjai. Kartais tu specialiai ieškai priežasties prieštarauti kažkokiai dominuojančiai pozicijai. Taip, antra, trečia banga. Taip, kad užkeltum visai kitokią, nes kitaip tu būsi vienas iš kalbančių. Jo, ir kam įdomu penktą kartą parašyti, kad jisai durnius. Geriau parašyk, ne, jis protingas. Tai vat ir šitoje vietoje, jeigu kartais netgi pasitikėjimas tuo pačiu žmogum, kurio tu klausai, žinai, nors jisai galbūt jisai ieškojo iš tikrųjų argumentų, kodėl ten kažkas geras arba kažkas blogas, ar, pavyzdžiui, Šimašius blogas, kažkas parašė geras. Dabar garantuotai, nežinau, ar teko matyti, dabar ten prasidėjo kalbos apie VRK, ten vertina jo filmukus. Dabar bus va daugybė va to, tas pasidalinimas. Ir šitoje vietoje žmogui paprastam, kuris neturi galimybės pasitikrinti per keletą kanalų informacijos, jis faktiškai gali būti suklaidintas. Ir tą klaidą labai sunku identifikuoti. Lietuvos rytas parašė nesąmonę, visi apie tai šneka. Bet jeigu tu skaitai kokį nors Petrą Petraitį, kuriuo tu pasiteki, ir jis parašė nesąmonę, į Petro Petraičio nesąmonę faktiškai niekas nesureaguos. Na? Ir tu gali susikurti, ta prasme, nesąmoningą kažkokį tai matymą, vertinimą, iš kažkokių tai žmonių, be kažkokio tai... Taip. Ir blogiausia, kad tas struktūra... Ir nėra to įvykti. Ne, tai žinai, tai čia vat yra vienas labai svarbus dalykas. Aš kartais galvoju, kad aišku, tame informacinėme bardake gyventi yra labai sudėtinga. Ne? Ir tas, nes, žinai, čia bėda yra ne tik tai, kad mes turime konfliktuojančias nuomonės apie politikus arba vienos įvykius. Mes turim konfliktuojančias nuomonės apie viską, apie gyvenimą, apie faktus, apie įtakas įmonės, nežinau, blockchainus, bitcoinus ir dar kažką. Ir kai mes turim tokias nuomonės, ypatingai blogai yra tos vietos, kur tave pasyviai veikia. Aš, pavyzdžiui, kai kažkada prieš 3 metus analizavau rusų propagandą, dar čia iki Trumpo rinkimų, ir tada kaip tik tenais ir kėliau tokią nuomonę, kad kartais 0,5% gali nulemti rinkimus ir labai panašias dalykus, ką aš tada analizavau, panašiai labai buvo ir Amerikoje daroma. Tai rusų propaganda tuo metu veikia tokiu principu, kad jie, pavyzdžiui, visose rusų portaluose, sponsoruojimuose buvo galima kalbėti, jie paimdavo kažkokią marginalizuotą grupą, tarkim, veganus, arba, tarkim, kokius nors ten, nežinau, lietuvių praeities didybės mylėtojus, ar dar kažką tai. Bet toje marginalizuotoje grupėje staiga atsirasdavo straipsnis, pavyzdžiui, kaip rusų kareiviai Sirijoje atliko, ten rusų kariuomenės orkestras atliko Sirijoje sugriauto miesto griuvėsiuose atliko kažkokį tarptautinį kūrinį. Ir
kaip tai buvo gražu ir kad Rusija eksportuoja kultūrą. Kodėl atsiranda tas straipsnis yra protų nepaaiškinama ir dar skirtingose portaluose tas pats, ta prasme, ekspertai jau ir Sarmatas, ir reiškia, ir ten kažkoks veganai, dar kažkas, tai nesuprasi, kodėl tai atsiranda, bet akivaizdu, kad tam tikrų momentų kažkas įdeda ir tai yra pasyvi žinia, tu domiesi savo veganizmu, bet tu 5 kartus pamatęs Putiną darantį kažką gero savo naujienų sraute tam kanale, kuris atspindi tavo nuomonės, tu pradėsi galvoti, palauk, gal čia viskas apie jį, gal čia irgi kažkas ten mane spaudžia, gal ir jį spaudžia, gal čia mes apie tai, kai žinome, yra neteisinga. Ir tai buvo Russia Today pagrindinė ta mintis. Aišku, pastaruoju metu jau po Amerikos rinkimų visi susprato, su ko turi reikalą ir ta galinga ataka žiniasklaidos tą visą pseudo tokį, kaip čia pasakyti, dalimą nugožė, bet iš esmės aš kartais bijau, kad auga karta žmonių, kurie žinai, kaip, nežinau, kiguolis, kaip čia bejoja skiepais, tai gali bejoti elementariais fizikos dėsniais, kadangi žiniasklaida nebėra kažkokios centrinės enciklopedijos, žinai, centrinio autoriteto, kuris pasakytų, kad kažkas yra negerai, nes žmogus, kuris gerai kalbas, gali būti autoritetas, sakyt, aš atlikau internete tyrimą ir aš internete viską supratau, ir vat internete rodo, kad čia žemė yra plokščia. Tiesiog baigsiu dalyką, bet iš kitos pusės, tai kartais aš to labai bijau, iš kitos pusės, kai žiūriu, kaip naudojasi internetu jaunesnė karta. Aš pastebiu ir ypatingai Facebook. Aš pastebiu vienas dalykas, kad Facebook'o tikrai yra naudojamas gerokai mažiau. Instagramas, kuris rodo fotografijas, duoda tą patį malonumą minus negeras mintis, nes Instagram'e žymiai sunkiau kažką sunervinti. Nu, nežinau, ten turi save su apatinėm kelnėm pamatyti kokią žymybę, kad susinervintum ir tai dar bus pakankamai juokinga. Ir suteikia gerokai mažiau prasmės tiems visiems dideliems, ten, kokiems nors ten heitams, postams arba visiems kitiems dalykams, kurie turi būti. Ir pas jos turbūt formuojasi šioks toks tam tikras, nu, kaip čia pasakyti, pasyvesnis požiūris. Jie gali rašyti Facebook'e kiekvieną dieną, bet jie to nedaro. Dėl tos priežasties, kad jiems tai yra nebe taip įdomu. Ir tada tu vis tiek paskaitęs tą portalą ar pažiūrėjęs Facebook'e kelis kartus, tu vis tiek pamatysi nuomonės, kurias tenais vyksta. Bet čia va dar vienas dalykas įdomus ir viena tendencija, kurią nu, tu, ko gero mes, tai tas pas Aurelijus, ne, jisai skelbė savo dėl vedimo tvarkos, man labai patinka jo postai, kuris ten išvalo savo žinai, visokius trolius ir taip toliau, bet čia yra kita pusė. Mes dažnai, ko gero, jeigu, tarkime, vat būdavo anksčiau, ne, žiniasklaidos kanalas, tau gali patikt tą žinutę, nepatikt, bet tu faktiškai arba turi pasirinkimą arba domėtis, arba ne, iš principo. Dabar mes, kai turime pasirinkimą domėtis ir kuo domėtis, kuo pasitikėti, ne, mes pradedam blokuoti tuos, kurie, tarkime, mums sako tai, kas mums nepatinka, ir taip toliau. Tai iš principo, iš vienos pusės internetinė erdvė laikom informacinė erdvė, nors ten nėra informacinė erdvė, ten reikėtų sakyti, ir informacinė, bet ten yra daugybė dalykų, kurie tikrai nepapuola ten į faktų ar kažkokią tai kategoriją. Antras dalykas, mes patys atfiltruojam tuos, kurie, pavyzdžiui, galėtų priversti mus matyt, gal jis rimtai tiesą sako, žinai, kaip diskusijoje. Mes diskusijos Facebook'e, jeigu tu nori, tu su draugais diskutuoji, bet jeigu ateina jau ten labai agresyvus troliai, tu jos užblokuoji ir išmetė. Na? Ir trečias dalykas, vat, jaunoji karta, kaip pats minėjai, kad jie traukiasi nuo Facebook'o, aš manau, kad tai yra labai, labai geras daiktas, bet tada jie nėra tokie, kaip, čia aš dabar visai nesenai tyrimą skaičiau, turbūt ir pačiam teko matyti, kad fake newsų didžiausia platintojai yra baby boomeriai. Taip, nes, tetos yra. Ir paskui ten skaičiausi, kodėl tai yra, nes iš tikrųjų mes esam užaugę prie to, kad na, jeigu žiniasklaida rašo, tai vadinasi, taip yra. Dabar auga karta, kuri sako, jeigu žiniasklaida rašo, vadinasi, kažkam to reikia. Jinai yra gerokai kritiškesnė. Taip, tai žinai, aš atvirai pasakęs, aš nežinau, ar tas yra tas atsitraukimas nuo tų visų žinių, skeptiškas vertinimas yra geras dalykas ar blogas dalykas. Aš tik tai žinau, kad bus kažkaip kitaip ir ta naujoji karta rodo kažkokius tai naujus tuos dalykus. Bet mes, ir aš nebejoju, kad jeigu mes neturėsim kažkokių dėl didelių disruptionų komunikacijoje, nežinau, ten neprijungs nieko prie smegenų ir nepradės transliuoti tiesiogiai dalykų, nes yra koks kitas dominuojantis formatas pateikimo negu socialiniai tinklai, kokie bebūtų, nes tiek Facebook'as, tiek Instagram'as vis tiek yra panašus.
Tai aš manyčiau, kad mes vis dėlto turėsime kažkokią nusistovėjusią žiniasklaidą. Aš manyčiau, kad mes turėsim lėtą žiniasklaidą, kuri bus ar mediumas, ar kažkokie Facebook ilgi postai, ar kažkokie trending topic ir panašiai. Lėtesnė žiniasklaida, ilgesnė tekstas, pavyzdžiui, būtent dėl to vis laiką rašau ilgus tekstus, nes aš tie, kas skaito trumpai, aš nenoriu, kad jie mane skaitytų. Man neįdomu. Ta prasme, jeigu jiems įdomu, jie paskaitys iki galo, jeigu neįdomu, nedarau. Aš rašau, stengiuosi rašyti lėčiau, aš apskaitai, bet darau eksperimentą detoksikacijos beveik be Facebooko iki vat, dabar jau kiek trečią savaitę. Man kol kas eksperimentas žiauriai patinka, miegu geriau. ir darosi kitaip, bet kažkos lietos žiniasklaidos truputėlį norisi, kur tu skaitytum viską, kas yra parašyta ir maždaug žinotum, kad tos nuomonės yra validžios ir jos yra įdomios, jos neparašytos tam, kad gauti iš ankstinę greitą reakciją, ko mes ir portaluose pasidarom, kad kažkas parašo antraštę, paskui tu veiki detektyvo darbo, ieškodamas, kuriai vietoje tas žmogus tą yra pasakęs per visą interviu ir kartais net nerandi, nes koks redaktorius būna jau išėmęs. Tas dalykas bus, bet grįžtam prie tos mūsų temos, kaip apskritai tai veikia, kaip tokiai situacijų meluoti politikams arba slėpti politikams. Aš manau, kad vis dėlto turbūt balanso paieškos, čia nėra aiškaus atsakymo, bet kiekvienoje situacijoje yra balanso paieškos. Tarp to, kad tu bandai pasakyti savo remėjams ir nekreipti dėmesio į kritikus, kad ir kokie būtų mėly ir nuostabus. Iš kitos pusės, kurie bando tave įtakoti arba paveikti per tą Facebooką vieną arba kitą pusę. Iš kitos pusės taip pat vis dėlto yra, kaip čia pasakyti, yra ir bandymas angažuoti su tuo naujo informaciniu elitu, nes vis dėlto reikia suprasti, kad mes dabar, kad ir kokia būtų tiesioginė politiko galimybė bendrauti tiesiogiai su savo išrinktais rinkėjais ir savo išrinktais rėmėjais, vis dėlto pagrindinis jo darbas tam, kad pasiekti tą sklaidą arba tą dalymą, vis dėlto yra darbas su tais naujais žurnalistais, taip, kurių yra, nežinau, ir Paulius Ambrazevičius, ir Aidas Puklevičius, ir tikri žurnalistai, ir kokie šiaip žmonės, kurie tiesiog fotografijas daro, Instagramo kažkokie ten fotografijų žmonės, kurie atlieka žmonių žurnalą anksčiau vykdytą vaidmenį. Bet tu turi kažkokiu būdu bandyti rasti balansą tarp to, ką tu nori pasakyti, ir to, kas tai yra. Kitas dalykas, faktas tas, kad į visas naujienų sklaidos tas teritorijas reaguoti reikia tik tada, kai tai patvirtina tavo naratyvą. Tarkim, Ingridai Šimonytei sureaguoti į nebalkoholinio alaus skandalą ir pasakyti, ne, aš esu, manau, kad alaus pakelti bokalą galima, manau, buvo labai naudinga jai. Aš manau, kad tai atkreipė dėmesį jos ir sustiprino jos rinkėjų, kurie yra labiau sveiko proto žmonės, kurie sako, kokia nesąmonė, kvailystė ir panašiai. Ir tie žmonės, kurie to piktinosi, jie tiesiog nemėgsta Ingridos Šimonytės. Iš kitos pusės, pavyzdžiui, mes matom, kad tarkim toksai skandalas kaip Gabrieliaus ta fotografija, kur net ir Širinskienė įsižadėjo ir net Skardžius atsiprašė, jinai paveikė kažkokius giluminių žmonių padorumo jausmus. Nu, vis dėlto, tu gali nekesti to Landsbergio, bet šaudyti jį, peržengtos ribos, ar ne? Ir tai turbūt jau yra bendra visiems ir tai sukelia žmonių kažkokius padorumo jausmus. Tai va, tokius dalykus taip pat reikėtų reaguoti. Bet į kiekvieną reakciją, kur, tarkim, kažkas sako, man nepatinka ir ten sukelia didelį isteriją, kad man nepatinka, kad Vilniuje važinėti ten talonėliais ir tada ten koks nors ten Vilniaus transportas nepatinka ir panašiai. Į tai kiekvieną, kad reaguoti turbūt neįmanoma, nes žmogus ne doleris, kaip sakė Jordana Butkutė, bent jau man taip citavo ją, ir visiems mielas nebūsi, žinai. Taip, ir čia dar vat, žiūrint pats tokių nemokamų patarimų politikam, žinai, davė truputėlį, aš tai norėčiau vat, su žiūrovais truputį patys parašykite ir komentaruose po mūsų įrašų, bet vienas dalykas svarbus yra, mes esam pripratę vis tiek tie žmonės, kurie, na, vat, mūsų amžiaus šiek tiek jaunesni, mes esam įpratę, kad jeigu žiniasklaidoje arba informaciniam kažkokiam kanale yra naujiena, vadinasi, įvykis pats savaime yra svarbus. Nu, kitų, jeigu Lietuvos rytas rašo, tai yra svarbu, vadinasi, ne? Net jeigu aš ir nelabai suvokiu svarbos. Iš tikrųjų, socialiniuose tinkluose, kai kurie įvykiai, kurie atrodo labai svarbu, tai, kad jie ten yra, nebūtinai reiškia, kad jie yra svarbus. Ir va čia šitoje vietoje, mes čia su Aurelium, kai šnekėjomės, galvojom, kaip žmonėm atsirinkti, ką skaityti, ko neskaityti. Vieta, aš kažkaip priejau prie tos išvados pirmą savo užduot klausimą, ar tuo masteliu, apie kuriame aš gyvenu, ką aš darau, tas įvykis, apie kurį šneka, yra svarbus ar ne?
pačiam savo užsiduoti klausimą, nu, nes mes dabar nebeatsirenkam. Matai, aš manyčiau, kad politikoje, ypatingai politikoje, bet ir taip pat prekės ženklose ir kitur, vis dėlto yra tam tikra bendra visuma bazinių dalykų, už ką to stovau. Tarkim, Donaldo Trumpui nekenkia, jokie, jo reitingui nekenkia jokie klausimai susiję su jo žmonomis, meilužėmis ir kitiems taip. Dalykams, ir žmonėms tai yra nesvarbu. Bet kai tik Donaldas Trumpas pasakė, kad jisai galbūt nestatys sienos su Meksika, prasidėjo baisus skandalas ir reitingams kilo grėsmė, ir Donaldas Trumpas vėl sugrįžo savo politiką ir sakė, aš statysiu sieną su Meksika, duokit man pinigų. Tai vat, tą suprasti, kas yra tavo siena su Meksika ir, ne, ir kas yra tavo tie kertiniai dalykai, lygiai taip pat Viktorijos Uspaskichas. Jo reitingams nekelia įtarimai korupcija, rusiškas verslas ir panašiai žmonės sakė, geriau jisai dirbo, bet ir žmonėms duoda nieko baisaus. Kai atsirado mėsos sūdytoje paprasta moteris iš kaimo, kuri dirbo Krekenavos agrofirmų ir gavo vokelį ir paskelbė ir ją paskui pradėjo persekioti, žmonės pajuto, kad tai yra tikrai svarbu ir tai yra tikrai kažkas uždaro. Tai, vat, tai yra tos sienos momentai. Ir kalbant politikams, reikia labai aiškiai suprasti, kas aš kaip politikas, ką žmonės man yra linkę atleisti ir ko žmonės, už ką žmonės balsuos kituose rinkimuose, už ką bus nelinkę atleisti. Ir būtent dėl to, būtent tą supratus, bus žymiai aiškiau suprasti, į ką verta reaguoti stipriai, ką verta reaguoti su pašaipė, ką apskritai galbūt verta prignoruoti. Dabar mums, Arijau, aš neturiu patarimo, nes aš nesuprantu Facebook algoritmų, kaip ir niekas jų nesupranta, skaitant turbūt ir patį Facebooką. Kaip tai įtakoja žmonės? Aš tiesiog manau, kad dabar jau 10 metų gyvenant su socialiniais tinklais vietoje žiniasklaidos, su socialinė socialasklaida vietoje žiniasklaidos, tam socialkėje toje, žinai, jeigu sutrumpintai pasakius, yra, nu, pas ne, patruputį pradavystytis jausmas, ar ne? Parašė šitaip tas pasakys tą, algoritmas toksai nesiviliu, neįdomu. Tas pasakys tą, aš turiu ką pasakyti, neturiu, galbūt įdomiu. Tai va, tas atsiranda toks penktas, ar šeštas, ar devintas, ar koks ten bepavadinsi jausmas, tam tikras įgūdis. Ir aš manau, kad jeigu grįžtant prie Aurelijos mėgstamų futurizmo temų, žmonės turėtų, ypatingai jaunoji karta, turėtų evoliucionuoti, suprasti, intuityviai suprasti ir atsirinkti, kas yra gerai, kas yra blogai. Ir žmonėms, kuriems yra daugiau metų, ir aš tą pastebiu su visais vyresniais žmonėms, draugais, kurių turiu nemažai, jiems atsirinkti, kas iš tikrųjų yra svarbu, yra kur kas sudėtingiau, nes jiems jau nebesivysto. Pavyzdžiui, jaunimas, jis jau gimsta su to telefonu, jis pradeda suprasti, čia pokštas, čia trolinimas, čia, kaip man sakė, tu kurio raustinimas, ar ne, čia dar kažkas. Tai ir čia yra nebe tie dalykai, kuriuose tu turėtum juos kažkaip reaguoti ir daryti, ir tada tu pradėsi atsirinkti tai, kas iš tikrųjų tau yra svarbu, ir tada tu daraisi taip. Taip, čia vat ir yra vienas, aš gal paantrindamas pačiam ir pasakysiu, kad realiai tai, kad apie tai šneka, nebūtinai tai yra svarbu, nes dabar žinutė yra devalvuota. Labai reti įvykiai, va tie įvykinės naujienos, ne, kurios būna ten nelaimės, kažkokios dar kas nors, nu, tie dalykai, jie visą laiką buvo ir senojoje žiniasklaidoje, ir naujoje žiniasklaidoje, su socialinė medija ar nesu socialinė medija, jie buvo svarbus. Bet šiaip daugumoje atveju tai yra vertinimai. Na, socialinėje erdvėje kyla triukšmas ne dėl įvykio, o dėl didelės dalies žmonių vertinimo to įvykio dažniausiai. Ir mano čia vienas reaguodamas į patiesą, na, va ta siena su Meksika. Aš puidoka vis dabar, va, žinai, mėgstu, tai netgi jau mažąją raidę ir daugiskaitą sakau, žinai, kai tu pasigauni žinutę, na, iš to lyg ir pasidarai savo sieną, va tą su Meksika, bet kažkurioje tai vietoje tu jau peržengsi riba per daug ją eskaluodama, žinai. Jo, čia jau kita, kita ir aš manau, kad bandysim gal kitos. Udokas labai gerai gaudo orą. Aš nežinau, dar aš apie save galėčiau, pavyzdžiui, pasakyti, tarkim, aš savo kažkaip tai, aš paprastai rašau Facebook'e, stengiuosi rašyti Facebook'e, nu, aš savo pačiam jau tokia disciplina, stengiuosi rašyti Facebook'e taip, kad tai, kas man yra svarbu, ne tai, kas žmonės skaitytų, arba ar bent jau tai, kas yra svarbu, norisi padaryti, kas skaitytų, bet stengiuosi rašyti tai, kas man pačiam yra svarbu, įdomu, ir aš rašau be jokio plano ir be jokio, nesijaučiu įpareigotas komentuoti visko. Minklė tema, kurią aš vis laiką pasisakysiu, ir kai tai būna populiaru, tai būna nepopuliaru, jeigu kažkas peržengia ribas ir užsiminėja nesąmonėmis susiję su Lietuvos informaciniu saugumu, tai buvo nepopuliaru, paskui tai buvo labai populiaru, dabar tai yra vėl nepopuliaru. Bet aš tai visą laiką rašysiu ir visą laiką demonizuosiu, ir aš, pavyzdžiui, kaip faina, kai nebereikia rašyti apie kad kas nors durnius prisišnekėjo rusų žiniasklaidą, ir atsiranda 20 kitų komentatorių, kurie jau sudėlioja maždaug ten tavo žodžiais ir visą kitą padaro. Tai mano asmeninė yra siena su Meksika, kurią žinau, kad man tai yra svarbu, ir aš noriu tos dalykus dekonstruoti, kai kažkas tai dirba kitos pusės propagandą, nes aš manau, kad bendrai situacija yra tvarkinga. Bet kitas dalykas, žinai, nereikia manyti, kad žmonėms kažkas yra gali būti svarbu. Aš manau, kad žmonės, kas jiems yra svarbu, atsirenka patys be mūsų patarimų nuostabiai. Jie patys supranta, kas yra svarbu. Vienintelė problema yra tada, kai žmonės bando vertinti, kas yra kitiems svarbu.
Jie gali pasidaryti visiškai iškreiptą pavyzdį ir dėl to, tarkim, kai, pavyzdžiui, kas nors pradeda baupti, kad tenais, nežinau, ten Karbauskis laimės visus kitus rinkimus, nes pažiūrė, kaip jie varo ir jie tiki savimi ir tas daro įspūdį be jokios abejonės. Arba ten, pavyzdžiui, pradeda sakyti, kad ten visi žmonės nori, kad mergaitės ten įstatymas toks baisus, kodėl jie tai blogai iškomunikavo. Tai neblogai iškomunikavo, tai tiesiog tuo metu yra tokia banga ir tos bangos dalyje ir manau, kad reikia mažiau galvoti apie tai, ką galvoja kiti ir galvau skirti tai, ką galvoja tu. Bet mes čia vėl grįžtum prie savo naujametinių temų. Jo, ir va čia o tu detoksikacijos Facebook'o nebandai pasidaryti? Ne, aš dar nebandžiau pasidaryti. Žinai, ką padariau? Aš persikėliau Facebook'o ikoną, iš Messenger'į pasilikau priekį, o Facebook'o ikoną persikėliau gale. Ir kai žinau, noriu pažiūrėti Facebook'ą, reikia tris kartus paskrolinti ir dingsta tas toks automatiškas įsijungimas. Ir mano Facebook'o laikas, praleistas Facebook'e, nukrito maždaug 80%. Įsivaizduoji? Nieko savo. Nes ir aš dabar atsidarau ne Facebook'ą, bet ikonomis, kur yra sunkus tekstas ir jas reikia paskaityti iki galo. Jo, norint. Beje, va čia dar vienas labai įdomus dalykas, kurį pats paminėjai. Čia toks, nežinau, kad tu gal kreipiasi šiek tiek influencerius, bet realiai su socialinės medijos įsigalėjimu daugybė atsakomybės, kuri būdavo anksčiau užkabinta žiniasklaidai dėl fakto atrinkimo, patikrinimo ir taip toliau ir taip toliau, kadangi dabar kai kurie žmonės jau patapo žiniasklaidos kanalais, ne? Ta atsakomybė, jinai niekur nedingo, jinai persikėlė ant mūsų pačių. Ir kompanijų komunikuojančių, ne? Nes dabar kompanijos gali apie žiniasklaidą ir iškomunikuoti, tai už turinio kokybę, už faktų tikrų pateikimą, nemelavimą, nemanipuliavimą pasidarė atsakingos pačios kompanijos. Taip pat yra ir su žmonėm. Kai tu rašai pats ir kai tu žinai, kad tu pasieksi tam tikrą auditoriją su tuo, arba šnekam mes pasieksim tam tikrą auditoriją, yra kitoks atsakomybės jausmas, nes nebėra filtro. Nebėra tos žurnalistų, kurie, žinai, paims kitą pusę. Sako, tu meluoji arba tu nemeluoji. Tai vat šitoje vietoje, ko gero, ir yra. Vat iš vienos pusės žmonėm patiems suprast, kad tai, kad apie tai visi šneka, nebūtinai svarbu, reikėtų pasitikrinti, apie ką šneka. Iš kitos pusės tiem, kurie šneka, pagalvoti, kiek jie šneka. Nes vat Aurelijaus tą faktą paminėjo, aš pats dažnai ant to užlėkiu, žinai, vyksta daug dalykų, o tu kaip tik... Ir vat paskutinė naujiena, kurią tu nori pakomentuoti, jinai yra kokia trečia, ketvirta tą dieną, tu žinai, velnės, kad tu pasieksi labai mažą auditoriją, nes algoritmas tave nufiltruos kažkur numesti į apačią. Nors iš tikrųjų praskui pradedi galvoti, velnės, geriau aš būčiau patylėjęs, nes čia yra svarbesnis daiktas, negu tie pirmieji buvo. Jausti mum patiem atsakomybę už to informacinio lauko, kurį mes kuriam šitą... Mažiau dėrėjos, daugiau kokybiško turinio. Perinumeruokite katukus, yra tik tai labai kokybiškas turinys. Ačiū labai, kad buvote su mumis. Taip pat klausykite mūsų Spotify'e, mūsų podcast'o ir... Žiūrėkit Laisvės TV ir... Remkite, tapkite patreonais. Prašykit komentarus, susitiksim... Ar jau, paskutinis klausimas, tu skaitai komentarus? Žinok, skaitau. Aš ne. Atsiprašau labai visiems, jeigu norite, kad pasakyčiau, pataginkit mane Facebook'e. Aš dabar skaitau Facebook'e tik tą vietą, kur mane kažkas patagino. Ačiū Jums labai. Viso.